Jūros vanduo švelniai skverbėsi po mūsų oda. Tačiau yra pakankamai sūrus, kad pradėtų griaužti mūsų žaizdas. Ta vakarą jūra išgriaužė pačią didžiausią žaizdą ant mano kūno. Jos vardas Ofelija. Sustojęs pasaulis. Buvo girdėti vėjo gūžiai, bandantys prasiveržti pro langus. Gatvės, paskendusios tyloje, kurios kadaise žadėjo išgydyti sužalotą širdį. Prie lango sėdėjo mergina, šviesiomis tyromis akimis, bet jose giliai slypėjo priešingi jausmai. Skausmas, nesusipratimas, neapykanta, noras sunaikinti save. Tai buvo tik įskaudinta siela, kuri jautėsi nesuprasta, paniekinta pasaulio, nuvertinta nuo galvos iki kojų, pamiršta. Jos skruostais byrėjo nereikalingos ašaros, drėkindamos skruostus. Tokia silpna, pavargusi, išnešiota į visas puses. Ir į ką pavirto pasaulis, jog žmonės skęsta užmiršdami, kaip plaukti. Mano vardas Kaja. Aš esu rašytoja. Ne, aš nesu parašius nei romano kaip Šekspyras ar eilėraščių rinkinio kaip Maironis. Tačiau parašiau 365 laiškus jūrai. Tiksliau, savo sesei, Ofelijai. Regis, kažkur esu. Kažkur. Net nežinau pati. Nejaučiu kojų. Nejaučiu ir jų ant žemės. Jie kažkur ten, priešais mane. Šalia manęs matau žvilgas sidabrinis paviršius. Vanduo. Mane užplūdo daugelis klausimų. Kodėl aš čia? Kaip? Ir kodėl aš plūduriuoju paviršyje, kaip numesta skudurinė lėlė? Ir kiek aš jau čia? Tylu. Bangos vis murmuliuoja, pikčiau šniokščia. Štai. Vis didesni kupstai prieš mane auga, kyla. Tai paneria mane, tai vėl pakelia. Supuosi. Dangus viršuje irgi supasi. Debesys vienas pro kitą, tai krinta, tai kyla. Bet kažkodėl dar niekuomet nesijaučiau tokia laisva, kad net imčiau ir išnykčiau. Būčiau laisvesnė net už tuos kirus, kurie savo šokinėja šuoliais, nardo ir griebės grobį. Tai buvo mano pasaulis, mano galaktika. Joje tik aš egzistavau, viena alsuojanti siela. Užsimerkiu.
Bėgu. Parklumpu ir vėl atsistoju. Bėgu. Noriu ištrinti žymę paliktą ant kūno. Bėgu. Noriu pasivyti tave. Jau rodos, turiu tave savo rankose. Akimirkai užsimerkus tu vis išslysti iš jų, tarsi pamirštas aitvaras vaikystėje. Bėgu. Noriu užsimerkti, akis skauda. Gal nuo pernykščio smėlio, o gal nuo gyvenimo eilių. Užverčiu knygą. Pavargau skaityti. Bėgu. Kojas skauda. Erškėtrožių krūmai, kūnas vis stabdo. Sako, nebėg. Nežinau, kas mane vejas, gal tu, gal priešas, bet akimirkai nebeskauda. Bėgu. Staiga sustoju. Užteks bėgti. Sukuždu. Širdis tyli. Siela vis rangosi, tarsi bandytų ištrūkti. Aš laisva. Leisk man šokti. Vis sušunka ji. Veidą plačiai paliečia šypsena. Matau rytojų.